Lietuva! Manau, ko trūksta, paaiškės dar ateityje, kaip patirsim galbūt ir nesėkmų. Kol kas visi noriai dirba, visi iš tikrųjų stengiasi. Ir tos dvi pergalės tu nuteikia optimistiškai. Gal šiek tiek susižaidimo biškį. Vis tiek komandų žaidėjai, vis tiek treniruojasi vieni pas pagrindinę komandą, jie kiti savo grupėse, vis tiek tokio susižaidimo gal taip trūksta biškį. Stėtos supratimo vienas kitų. Na, elitinė lyga, vien pavadinimas toks ypatingas ir vaikam motyvacija iš tikrųjų didelė. Tarsi ir stipresni varžovai, pačios stipriausios Lietuvos komandos. Ir papildomos motyvacijos netgi ir nereikia. Labai aišku, vis tiek, kai tavim domisi, vis tiek smagu, daug žiūrovų kaip susirenka, vis tiek smagu, kaip tai palaiko, ypač namie kaip žaidė. Vis tiek smagu, kad tavim tokį turnyrą. Komandinės, tai aišku, pirmai vieta, savo taip pareigiausias žaidėjas. Tuoj situacijoj tiesiog mačiau, kad skrėjo aukštas perdavimas ir bėgo link kamulio ir tiesiog taip gavosi, kad tą kamulį nukreipė vartus ir tiesiog buvo įvartis. Jaučiau, kad vartininkas taip už nugaros ir tiesiog pavyko realizuoti. Nebejoju, net nebejoju. Visa statistika, kaip jūs atminėjot, nuotraukos, tikriausiai ir video reportažai, tai visa tai kelia susidomėjimą. Pavasarį tikiuosi būsime pirmame trejete. Tikslai iškovoti medalius.